Tai sveiki visi, toliau tęsiam neredaguotą pokalbį ir kaip matot, pašnekovo pristatinėti nereikia. Garbus politologas, antropologas ir visoks kitoks. O kas? Bernaras įvadas. Mes užsijungsim šiandien, ber, ber, bernarologė. Taip, viršiniais rajonais, krosas, lietuvo, Europą, viską. viską. Visą interesantą. Tai nu, klausim, nu, jo klausimas, tos pačios Barboros iš Radvylįškio klausimas, ar nelaikas, sako, Barboras sugalvojo pavadinimą mūsų laidų ciklui. Va. Ir aš pagalvojau, po galais, turbūt galima būtų. Pradžioje buvo mintis žuvies diena, žuvies diena va, bet paskui iššovė galvo taip, kad kas nors nu apkaltintų vietinių simbolių propagavimą, nežuvės, dana, vėlkės sovietmečių, nesvarbu, ketvirtadienį, ketvirtadienį, bet yra ir geresnių variantų. O pavyzdžiui, popietės be čiakolio, va, popietės be čiakolio, čiaakolio pas mus tikrai nebus, garantuoju, nu, arba blogiausiu atveju šuns langas be miliūtės, arba tiesiog prošuns langą, va, prošuns langą, irgi ne, neblogai, jūs irgi siūlykite, negal ką nors sugalvosite pavadinti. O, va, <coughs> o istorija mūsų tęsiasi. Ir jį tęsiasi įvairiais aspektais, ir vieną klausimą mes taip ir pamiršom aptarti. Tai yra... O mes ne vieną pamiršom dar? Bet... Ne vieną, bet nepaprastai padėtis, kuri uh, vyksta ir kuri, kaip sakant, žaliuoja, stiprėja ir, kaip sakant, įgauna pagreitį. Dabar ir vengrai jau turi pagreitį. O, no, vengrai tai suprantama, jie bijo, kad jūs už pusų ukrainiečių. Čia vienareikšmiškai, kaip Orbanas sakė, jų priešas Ukraina. Jūs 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 o apie rinkimus sakė, jūs pastoviai, jūs pastoviai kalba ir kad žiauriai ukrainiečiai diskriminuoja vengrų mamą. Galicija atrodo, ten yra vengrai, jiems neleidžia praktikuoti, žodžiu, Tai, ką jie ten praktikavo savo laikų Transilvanijoje. Pana, išprošau, valgyti jiem, ne leisk. Ne, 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 ne. naktį jis to būtų lakioti ir gauti kaimiečių kraujai. Nu, matomai, ukrainiečiai su viskui šitoniškais tokiais, jie samančiarų rumūnai. Nu, no, jo, buvo rumūnai, bet paskui vengri pasiemė, taip kad Transilvanijos pilis vengriui. Va, ir šiaip mes tą batarį garsų į mūsų, juk vengrių atstovų laikom, ne rumūnų. Va, taip kad žodžiu, ten situacija tokia ir aš visiškai suprantu, kad jam reikia sustiprinti savo valdžios kažkokius svertus tam, kad atsvertim vis aukščiau galvą keliančius visokius Sorošininkus, visokius ten tuos nikingus, europinių, visokių vertybių skleidėjus per universitetus ir netik, visokios atviros visuomenės adeptus. E, na, nu, kaip žinia, jis seniausiai su tą doktriną atsisveikino, dar tais laikais, kai buvo jaunas ir gražus, <laughs> ir, bet neaukštas. E, va, na, pirmieji, jis buvo liberalas, mūsų šaunusis Orbanas, kaip disidentas, buvo liberalas, kovojo už tai, ką jie ten tada vadino Europą. E, Visą tiesą kalbėjo apie sovietų nusikaltimus ir Rusijos grėsmę, bet po to, kai mūsų šaudolys susitiko su keliais Putino dar prieš 15 metų oligarchais, suprato, kaip giliai siklydo. Ir kad priešai neten, interesai kitur ir šiaip bendrai, nu, aš sakyčiau, gera investicija Putino. Na, bet kaip sakė Nausėda, <coughs> jie yra landlocked country. Ten nėra tiekimo ir Orbanas atvirai pasakė savo nugastavimus ir dėl to Nausėda jį pasveikino. Tai. Orbanai, užsirašyk, nausėda į savo advokatus ir numatyk biudžetą į lūtę. O grįžtant prie Lietuvos nepaprastos padėties, nu, čia, kaip mes žinom, yra keli momentai. Įdomus momentas, aišku, tas, kad masiškai trys tai čiūkiniai į Lietuvą visas savo keliones, nes manau, man kad Lietuvo tu į pradės kariauti. Tačiau vienas momentas, paskui buvo pasakyta, kad galbūt netočiai, o šiaip klimatas netinka. <coughs> Tačiau man įdomu kitką.

Procesus, mes vieną dieną atšaukėme, buvo valdžios. Teisingai. Atkakie gudrus, atkakie gudrus. Aš sakau, valdė lietuvių gudručiai. Jie, jie patys save apgavai link kartą, Va, nes priimti tokie įstatymai, e, tokie, kad juos tiesiog neįmanoma vykdyti normaliai. E, tai klausimas, ar patys įstatymai nenormalūs, ar valdžių nenormalūs, kas darosi. Tai šito... atsakymas iš jų, kad Baltarusija kelia grėsmę, dėl to net prastojai padėti. O, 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 mes galime pamatyti Lukasienką apsimetusi kokio nors ar turistų Ozo priekybos centreje matuojantis batus. Net nebejoju, nes daugiausiai, man atrodo, neturi palydos, kadangi net ir į karą neįsitraukė, nes jo armija taip ir laukia įsakymų įžengti Ukrainą, o tu pačiu atsukti durtuvus prieš įpatį. Taip, kad šia prasme, nu, Lukashenka labai baisus diktatorius, manau, tik dėl jo reikia vedinėti tą padėtį. Iš tikrųjų, viskas paprasčiau, mažiau paprasčiau padėtis. Tai Žiūrėkite, tai istorija sena ir nepaprastosios padėties sapnas Lietuvos <coughs> politikus aplankė dar seniai. Dar seniai, kai jie klėdėjo apie komendanto valandą, labai norėjo mūsų kai kurie pramūšti ir jau minia žurnalistų, Vargino Seilės, ypač valstybinių žurnalistų. O valstybinių nėra, nu, mesgi suprantam, sakai, kam abijoti, jeigu žinai, ar na, jeigu žinai, kas yra valstybiniai, būdavo, būdavo padedu su kai kurie tarybos nariais, tuoj uh, kalbėjai, ar na, nu jie ten nepartiniai, tai man vienas sako, tai žinai, koks aš nepartinis, aš nepartinis, nu, bet Bet jie nepartiniai primerkia akį, suprantate, ir sukrežėjo pirštus. Valstybinė, valstybinė, iš esmės, tai, va, tai jos ten, ten tie žurnalistai, mes aišku, žuvakės nelaikėme, nežinom, jų paprašė ir jie patys iniciatyvą parodė, nu, už tokias iniciatyvas aš manau, tik tai apdovanoja. Va, klausimas, nu kada, nu kada, bet tada nepraslydo, nes dėja, bet nu, kilo šaršalas ir nepatenkintių jų pasirodė yra daug ir kažkaip ir COVID-19 statistika nukryto. Va, paskui jau. Ir buvo kitų variantų. Ir viskas buvo užmiršta. O, o paskui viskas vėl sukyla ir jau nebe kažkokiam ten ruožia, o visoji mūsų lietuviui yra nepaprastai padėtis. Ir tai, aš manau, tikrai nesusiję su to, kad ten persikot kokius žurnalistus, nereikia nieko persikaičiu. Pas mus visi iš esmės konsoliduoti ir puikiai supranta, kas vyksta. Va, yra kažkokių nukveilėjusių marginalų, kurie tiesiog pinigus atidirbinėjo ir juos mes visus pažįstame. Sarašėlis yra turbūt keliu įvairių. Na, o mano galva čia yra esminis dalykas, būtent palengvinimas įvairių pirkimų, įsigijimų, kad nebūtų taip, kad, va, kaip ten kai kurie buvusios vyriausybės atstovai dabar dėl reagentų turi mintis, kai slankščius teismų, pasimokia, bet kad nebūtų jokių tokių, na, nu, pas mus kiekvienas viešasis pirkimas, skandalas, ar ne? Arba ne, triumfas, triumfas, triumfas. triumfas. Va, kažkokių tenais jėgų. Tai, nu va, dabar skarnelį netaplausai, įsivaizduoju, kaip baisu. Net skarnelį aplausai dėl tų agentų, juk taip negalima, juk mes a, tikrai juk gyvenam tokiais laikais, kai a, arklių perkeliuojame ne, nekeičiam, ar ne? Tai, va, taip, kap, manau, esmė yra tokia, o priminsiu, kas iš to, kad tarpų kari pas mus ne šiaip tam buvo ne paprastų ir karo padėtis, buvo pastoviai ir ten gaudė visus ir komunakus ir kitus tautos priešus, sekė masiškai visus tos vaizdo įrašus, nagrinėjau, rašydamas disertaciją ant tiesiog kažkokių servetėlių, ten kas kur nuėjo, kas kur išėjo, kas kur ką pasakė. Na nu ir ką. Ir vad, keturidešimtai metai, ir ką mes matome, Šrideryje sunaikintas lietusgynybos planas greičiausiai buvo, o mūsų šaunus prezidentas protestuodamas per upelį jau žiūrėk ir karaliausiai. Taip kad, nu jo, va šitai Taip, o taip, čia nereikia galvoti, kad kažkokie tokie formalų sprendimai yra pagrindas saugumo, kad tu gali ten įvesti kažkokią padėtį ir tai tau užtikrins garantijas. Na, nu, bet met aš iš karto įvertinau. Mūsų bendras pažįstamas Laurinas Kašūnas sakė, čia ir viskas, tik dėl to, kad Jėgos struktūros galėtų įtempt raumenis ir mes, kaip sakoma, atlaikytume visus presingus. Kaip jau atrodo. Na, aš pasakysiu štai, jo, jėgos struktūrom iš pradžių reikia tos raumenis turėti. O tai va čia, va čia, jeigu aš įmanau suplanuot, kad VSD struktūros, kurios priklauso vidaus tieklo ministerijai ir kurios priklauso kamu, jos tam, žodžiu, dabar geriau savykauja. Įtempusios raumenis stovi, nežinokai, kiek jūs tai pozai išbūs. Žinau, persitempus. Bodybuilderiai yra vadovai. Bodybuilder. Jie ten drobės? O, o. Tai va, mes linkim sėkmės mūsų bodybuilderium. Tegul jie ten ir čempionatus Misterio Universe organizuoja. Tik tai aš leisiu savo subejoti tokiu sąlygos esme. Nes mes puikiai suprantam, kad Amerikoje, pavyzdžiui, tuose valstyje yra beveik 30-as jėgos struktūrų, saugumo struktūrų ir kažkaip ir bei patingos padėties jos ant saveikauja, veikia ir duoda. Naudą. Čia net ir net tiek reikalinga koordinacija, kiek atsvarų sistema. Kodėl Amerikoje, pavyzdžiui, buvo tų saugumo įvairių struktūrų decentralizacija atlikta gana nuo žmį ir tokių, sakyčiau, tiesiog chirurgo skalpelių. O todėl, kad jeigu juos susitelkia ir pradeda veikti iš vien, kyla realiai grėsmi pačiam nacionaliniam saugumui ne iš išorės, iš vidaus. Tai yra iš pačių tų struktūrų, ką nekingi leftystai vadina deep state. Va, yra, tai buvo padaryta, tai buvo ganėtinai, aš sakyčiau, sėkmingai atlikta. Ir tos struktūros viena kita atsverdamos, konkuruodamos netgi šiek tiek ir net ne šiek tiek. Tokiu būdu pateikė vykdomai valdžiai daugiau objektyvios informacijos, daugiau ir platesnio konteksto, kas yra labai svarbu priimant sprendimus. Nu Taip pas mus gal irgi, žodžiu, kontroliuos mūsų stiprėj, sustiprėjusias per 30 metų jėgos struktūras. Čia yra, yra besipriešinančių, yra palaikančių. Na, nu, turėsim dar vieną biurokratą su emuotiniu biudžetu. Du, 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 rududud. Jo, jo, bus du dar. Ah. Ah. Taip, ateina į galvą. Du gaideliai, du gaideliai. Žalia žirnė pjauja. Jo, va, bus bus kas be ko, jie ten pjaus grybą, žirnį ir dar ką nors. Turis savo eilutę ir galės mums tam, kiekvienais metais pateikti kokią nors ataskaitą apie tai kad viskas būtų. Na, tas, kad tai buvo visai neseniai, kad ir, ir, ir alertatyrimas neseniai buvo, čia daug visokių dalykų. Na, su mūsų įdomių struktūrų viskas aišku. Klausimų nėra, STT dirba fantastiškai, dešimtis korupsinių bylų pasiekė teismą, visi žulikai vagys ir niekšai nuteisti, ne vienas nikingas parazitas neišisuko nuo atsakomybės. Taip kad sėkmės darbuose, taip ir toliau laikykit uodegą. Istolėtų, žodžiu, mes džiaugiamės nepaprastai. Jūs girbat mums ir mes tą jaučiam kiekvieną kartą, kai keliam telefonų ragelį. Aš galvoju, jisai nešilų, nervus žmonės, kurie žino, galbūt ne, nesupranta. Nu, kas nesupranta, kaip sakė klasikas, tą supras. Kas nežino, tai yra Lenko dvarininkas. Tai pasakė Džiaržinskas. Mm. Nu, Lenko dvarininkas. Jo, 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 jis buvo iš Lenko, o kas mano? Ja, tai pribūt taip pribūtų negalėjo. Tai pirmą tai kartą, tai... <laughs> Džiaržinskas čia jau atskleidžiama. Mes, kam nors galėsim padaryti istorinių personažų Lietuvos teritorijoje laiką. <laughs> Džiaržinskas gyvas kaip niekad, jam paminklą ruošiasi vėl sugražinti, raudona vėl, vėlava greičiausiai atkurs. Va, Sovietų sąjunga 2.0 in progress. Apsoliučiai realus projektas ir, manau, jį pamatysim, jeigu ne šiemet, tai kitą metą. Tai taip, palinkime, žiūrėkime, ta, pabaigime su nu, tokia neprastaja paėtim. Tai jeigu taip rezumuojam, tai jūsų manimu čia viskas yra tiesiog dėl finansų ir savisaugos? Birokratinė, visiškai biurokratinė istorija. Finansinė, biurokratinė, mes <laughs> tą Spigliuotos vėlos tvora matėm, ji nepaprastai apsaugo, čia kalbos nėra. Šiaip tai, aišku, jokas, jokiais, tačiau seniausiai reikėjo normalius tvirtinimus pastatyti su normaliu, aš sakyčiau, prieštankiniu greiviu, krokodilų nebūtina. Bet, nu, supraskim, tie pabėgėliai, kurie tenais mus gazino prieš metus, tai yra... Pseudo grėsmė. Tai yra grinai toks trollingas. Reali grėsmė yra visai kitokia ir ją reikia ruoštis, nu, nesuspigliuota nesus vėl. O gerokai rimčiau, dislokuojant pajėgas, formuojant vis dėlto bazę arba kelias, nu, čia aš svaigstu kelių čia vienos, nei kur, tai greičiausiai, bet reikėtų amerikiečių bazė, kur taip pat kitų mes neturime neturim variantų. Tikėtas nu va, tikėta saugumas, o visi kiti dalykai, pinigų įsisavinimas, tos tvoros, ten tie kordonai, ten tos padėtis, tai yra tiesiog plėsturiukas nabašnikui, saugumo prasme. Tikrasis saugumas, jis realizuojamas šiais laikais visai kitaip. Um, Berlyno siena šiuo atveju yra jau praeitis istorija. Um, nu. Taip, reikia turbūt kaip simbolį turėti tokį rūbežį, kad žinotų, ar na, kur yra Lietuva, jo laptoriumės ir tam, į kurių iš kišulių, tokie labai, tam pavojingi, nu jo, tam visokius kilpos, ar na, Va, taip kad tas nekenkia, tačiau vis tik tai yra antrinė istorija, mane tretinė. Pirminė istorija tai yra užsimti, bet matot, pas mus valdžios visos iš esmės užsimdavo dažnai niekais. Tokiais Antriniais, tritiniais dalykais, tokiom dekoracijom. Dekoracijos gali būti. Niekas nesako, kad mes turtingi, mes galim sauliaisti dekoracijas. Ar na, nu, iš esmės daug sumokėti, trigubai, keturigubai, nors neturime kelių. Suprantama, dabar jau saga pabudo. O čia irgi labai svarbis to, mes neturime normalus kelių. Lenkį, nes tų pačių šarvučių ir technikos atvežti keliais negalim. Nes kas važiavo į Lenkiją, tas matė, o čiaip, nacionalinio saugumo klausimas ir korupcija. Na? Mes turime šaunę kelių direkciją. Jie tenais turėjo ir turi šimtus milijonų, net milijardus, turi europinių pinigų. Lenkai per 15 metų beveik 10 tūkstančių, nu, 25 tūkstančių kilometrų kelių išties patėsi. Na, autostradas nutiesi iki pažydėlė tuos. Pas mūsų žvirkelį sutvarkė. Jo, kad Ne, ne, čia, čia tiesiog, tiesiog yra košmaras kažkoks. Mes kažkada šaipėmės, ar ne iš Lenka? A, Lenkija važiuoja, kokie kaukas mūsų auto strodo Vilnius Kaunas. Ugh, kokia! Nu ir ką, ir kokia. Ir balenkai per tos 15 metų. Jie visą laiką visą laiką. Ir nu norisi žiūrėti ją ir tos gruvius, kurie jau, jau kiekvieną mėnesį prasidėjo ir jų nieks neužlopo. Nu, bet gerai. Čia jau kaip sakyt, iš tos pačius Sirijos. O vad, Lenkija pastatė autostradas, nutėsi kelius, o, o dabar mes susigrimo pasirodė Lietuvoje tam, kad nutėstų keliuką nuo Vilniaus iki Utenos. 70 kažkokio kilometrų. Gali prireikti 10 metų, nes jie rekonstravo 3 kilometrus. Jau taip jau dar nėra. Jo, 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 ne, jie rekonstravo 3 kilometrus. Gal viskas daugiau. Uh, nu, ir 7. Uh, jo, didelis skirtumas čia, aišku, kur tai aš suprantu, čia daugiau negu 2, baigiant. 3 ir 7. O va, o va, nuo mūsų sienos iki ten, kur dabar, iki Marijampolės, jau. Ten yra apie, ten, apie 60 kilometrų. Uh, kelias toks kad tu galvoji, jog kažkur Sibirė važiuoji. O jo, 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 teko man matyti kelius Sibirė, tai kažkas panašaus, toks vingiuojantis, siauras keliukas. Aš puikiai suprantu, nu, kad jokių, jokių, jokių beterų, kaip ukrainiečiai sako, ten to keliukų tuon platformos netveši, nes jis tuip pat ir nuvirs įgriuvę. Taip, kad, na, nu, vienintelė viltis, kad galbūt mūsų kelių direkcija įveiks Anušauską.